Šeštadienį sostinių golfo klube šalies golfo žaidėjai susitiko paskutinėme šį sezoną Lietuvos golfo federacijos reitinginėme turnyre. Jo nugalėtojais tapo Laima Drazdauskinė ir Juozapas Budrikis. Po šio savaitgalio Lietuvos golfo federacija sumuos geriausius 5 turnyrų žaidėjų rezultatus ir paskelbs, kuriuo šalies golfo žaidėjus galima tituluoti geriausiais šį sezoną. Labai gerai, ačiū labai, labai gerai, labai geras laukas, man labai patinka, aš myliu šitą lauką, man labai smagu žaisti ir džiaugiuosi, kad pasisekė. Ne visai nepatenkinta žaidimu savo, bet tikiuosi kitą kartą sužais geriau. Antroji vieta paskutinėme šį sezoną reitinginėme turnyre atiteko jaunai žaidėjai Saulei Jarašūnaitei, o trečioji Svetlanai Martiniuk. Šios varžybos buvo sėkmingos ir šalies čempionui Juozapui Budrikiui, paskutinėme Lietuvos golfo federacijos turnyre taip pat iškovojusiam pirmąją vietą. Tikėjausi iš savęs truputį geresnį rezultatą, nes truputį nepasisekė pačiam gale sužaisti gerai. Bet vis tiek gan patenkintas rezultatu, nes buvo nelengva. Sužiau daug geriau negu savo handicapas, bet per treniruočių dienas pavyko paskutiniu metu rodyti geresnius rezultatus. Dėl to norėjosi iš savęs kažkiek daugiau. Kitiem metam, kadangi man 12 klasė, negaliu per daug kažko tikėtis, bet tiesiog norėčiau išlikti pirmas ir antrus metus. Paskutinėme Lietuvos golfo federacijos reitinginėme turnyre šį sezoną Vytautas Gedminas užėmė antrąją, o Pierre Norgren trečiąją vietą. Stipriausioje vyrų grupėje, kurių handicapas 16 ir mažiau, nugalėtojų tapo Vytautas Gedminas. Antrąją vietą pelnė Robertas Neimontas, o trečią Vilhelmas Antanaitis. Silpnesnėje žaidėjų vyrų grupėje, kurių handicapas nuo 16 iki 28, pirmą vietą iškovojo Edmundas Kaveckas, antrą Artūras Jonkus, o trečią Edmundas Antanaitis. Moterų grupėje, kurių handicapas 28 ir mažiau, pirmoji vieta atiteko jaunai žaidėjai Saulei Jarašūnaitei, antroji reitingo nugalėtojai Laimai Drazdauskiniai, o trečioji Džildai Antanavičiniai. Sekmadienį Europos centro golfo klubo aikštynė susitiko jaunieji golfo žaidėjai. Jie draugė su kitų šalių jaunaisiais sportininkais atvirajame Lietuvos jaunimo golfo čempionate varžėsi dėl geriausiųjų vardo.